Pamokos tema – privalomosios vientisinio sakinio skyrybos taisyklės. Pirmoji pamoka. Šioje pamokoje pakartosime, kas yra vienarūšio sakinio dalys ir kaip jos skiriamos, kas yra vienarūšio sakinio dalių apibendrinamasis žodis ir kaip vienarūšio sakinio dalys skiriamos su šiuo žodžiu, kas yra išplėstinis pažyminys bei priedėlis ir kaip jie skiriami. Et pagalvosite jūs, jau nuo antros klasės mus kankina